Labas rytas visiems. Antrojo etapo pagrindinė diena. Top 32 kovos. Tai apibendrinant vakar dieną, viskas ėjosi visiškai pagal planą. Pritrūko labai nedaug ir atsitiko maža smulkmena, kuri išblaškė, nepasigerinom kvalifikacijos. Ir dėja, kortos sukrito taip, kad mums iš karto top 32 ganėtinai bus sunku. Jeigu pradedam toliau, manau, top 16 bus sunku. Ir taip, kaip visada sakau, turbūt esam mirtininkų lentelės pusėje, tai bus labai sunku. Nusprendėm 1 valandą treniruočių praleisti, dėl to, kad 4 valandos čia stovėti eilėj ir ryte visi šiaip mažai stengiasi patys treniruotis, tai atvažiavom treniruotis 3 valandas, biškį davėm savo pailsėt. Mašina šyla, Benas pasiruošęs ir jeigu viskas gerai, planas non-stop važiuoti treniruotės. Oho. Pasistatymo net viškės nematau. Tai vėjas nupusto. Jo, bet vakare tai jo tai nebus. Labai keistai Naseras tvarkingai, pusę korpusiuko laikė visur. O visai taip pat, žinai, ten tanko bagazas atsileidinėja, paspaudžia, gazuoja. Tai turėsi padirbėti. Į startą visai greitai išlėkia. Okay. Nekabinai? Ne, išgyvenau. Ok. Bet sustoja jisai. Tai matai, čia žiūrėk, tie bairiai, kai dideliu kampu eina, jos karočią apsukinėja. Karočią, kiek buvo padangose? Baras. Reik mažinti slidu. Tai žinau, kad mažinsim. Negaliu atsidaryti, paskui įvažiavau karočią, tik tai atsidarau iš karto spinas. Link spino, žinai, ir išorę žiauriai. Ne link spino, tu lievai pasistatai. Tai kas iš to, kai lievai pasistačiau, pavyzdžiui, ties vidinio atsidariau, kad ir taip pat buvo ir mane išorę išstovė viskas. Tai tau pradžia gausi, tu į tą ovalą įvažiavai visai blogai. Nepasistatei savo patogiai, dėl to tavo ir greitis ir viskas kitaip gausi. Okay. Tu žymiai greitesnis už jį, tai jeigu spausi, tai turėsi ką veikti. Tai gerai.
Belė ką suvažiavo? Visiškai. Kaip 08? Gali būti ir 06. Manau, reikia pabandyti. Aš irgi. Redi 06 išbandyt? Jo. Mūsų draugelis jų spoteris labai tau padangą žiūri galinį. Aš jam pasukau priekinę, kad gali padaboti. Ratas vietoj, tas užgeso, tai nežinau dabar kas bus. O aš sieną atžymėjau. Ir atžymėjau, kad stopas nukrito. Jo, bet ratas tiesiai buferį susimanuoja. Tai gal pataisis? Aš nesuprantu, kas čia vyksta. Man atrodo, ir nokio mašina. Taip, gali būti reikaliukų. Bet su 06 yra greičiai. Yra. Aš tos spoterio klausiu, kas yra, sako, aš nesuprantu su juo, sako. Čia nustatymai blogai, tas blogai. Ką jis čia daro, sako, aš nežinau. Tas, apsisuko išėjo. Nu, biškį pabrūšinsi bamperį. Lydas gerai, jisai mažu kampu ten kirto, vijo. Tai šiaip tai atkimštų tikrai pagal greitį. Yra, bet paskutinį posūkį jau vapšė. Vaz. Tai taip, nes tu 2 kartus lydinai. Nu jo. Antro etapo antra diena, tai turėjom 3 valandas treniruočių ir pasidarėm Mariau 8 važiavimus. Šiaip realiai, nei vieno čeiso paskui kažkokį gerą driverį nesukrito taip kortą. Tai pagrindė lydus atsišaudžiau, kaip ir viskas gerai. Turėjom vieną kontaktą su siena, tai dabar žinau, kur jinai yra. Gal biškį per smarku, bet žinau, kur jinai dabar yra. Tai va, tai žaizdas įsigydysim ir ką, į porinius. Taip kad kiek čia turim pertraukos keletą valandų ir laukia top 32. Top 32 susitinkam su Maksim, su tuo pačiu vairuotoju, kur pirmame etape top 16 susitikau, tai yra Raudona Supra. Tai va, tai šį kartą top 32 su juo. Važiuojam vėl su Ruselium Maksimu, su Raudona Supra.
Šiandien per treniruotės, kiek stebėjau, tai jeigu jisai čia įsina, tai paskui greitą, tai jam patogu. Jeigu paskui lėtesnį arba kuris važiuoja didesniais kampais, tai jisai straglina, būna įlenda per stipriai į vidų. Tai su Benu sprendėm, ką daryti, ar pasirinkti vienodą greitį, kad ir mums būtų patogu įvytis, ar būt truputį lėtesniem, kad jam padaryti nepatogiai. Bet nusprendėm nepalikti viską vien tiem, kad jisai bandytų nesusitvarkyti su mumis, tai pasileidom ganėtinai stipriai į slėgį, dar ne riba aišku, bet bandysim greitą lydą ir stipriai užremti ir labai tikiuosi, kad nebus kontakto taip, kaip buvo praeitame etape. Nors tada galvoju, kad po kontakto turėjom pralaimėti, bet ten kažkaip išanalizavau, kad jis prieš tai pastabdė, kas aišku biškį ir kliudė mum, bet vis tiek atsitrenkė tada, kada buvo stabdymo zona. Tai čia bus sunkiausia ties viduriu, po ketvirtos zonos išvažiavimo ties sieną, manau, atidirbs ir laukiam, žiūrėsim, kaip bus. Turim gerai pavaryti, susikaupk ir pavaryk. Nieko nesupratau. Sakau, susikaupk ir pavaryk. Gerą lydą. Taip, taip. Turbo in the lead, Grossman in the chase. Lovely initiation from both guys. Turbo doing a great job, but Grossman Maxim is right there with him, putting that Supra right up on the door of the Turbo fighter. So you see him clipping the cones. Oh! Supra ends up in the wrong spot. Makes a huge dive though, as we see Benedictus Turbo now putting the back wheel right in that line, but Grossman Maxim is right there with him. As the transition out for the last time, out to the wall, start to enter the last corner. Look at the proximity. Maxim is right there pushing Turbo over the finish line. I enjoyed that one. Lydas gerai, gerai, bet iš visur ramstė tave. Ten pakasekino išvažiavimą iš antro į tą. Į vidų įlindo atrodė beveik tiesiai, bet visur kitur labai stipriai ramstė. Tai tu nuo pat pradžių turi jį ramstyti. Nėra kitos opcijos. Okay. Turi iš po antro įvažiuoti gražiai ir iš karto ant durų atsisės, nes ten jisai į vidų įlindo ir užsidarė labai stipriai. Ten kasekas jau didelis. Okay. Oh, Wally's gone. Where's Wally? He's gone off the screen. Well, Grossman is going to lead. What can Benedictus Turbo do? Turbo's going to have to be close, right there with him, but Grossman's going to have to give him near a perfect lead line to try and secure the win as they make their way around the first corner. Absolutely lovely job from both guys. And Benedictus Turbo get up on top of him, get as close as possible. He can look at the proximity from Turbo, but Maxim is doing a nice job now, putting the foot down in the Mark IV Supra, doing whatever he can to try and pull a gap, and he does pull a gap. Not sure what happened to Turbo there. Turbo dropping back, maybe getting lost a small bit in the tyre smoke as they come around the last two clipping points, and over the line Benedictus Turbo got back in there, Bo. Kas tau yra šiandien? Kas, man tai, aš negaliu numyžint gazo. Aš visą trasą važiavau, nes pabandžiau numyžint, kad šveičia. Finišė atsidarė ir iš karto pabėjo, nu taip nebūna, nu Benai, joptojimą. Tai tada pakojamės daktis ir nevažiuojame į trečią, nu joptojimą. Kaip taip gali būti, nu myžinį negali pavyti. Peršimetimai vapšė apie nieką. Entris vapšė gaidys visais ratais. Pasižiūrėsi, tu pasistatai čiuosdamas, jau nuo ten kas seka. O dabar esame apie nieką suvažiuoti. Nu va, šiandieną aš pabaigiau kovą top 32. Kodėl, kas ir kaip, nežinau. Lydą pasidarėm gerą. Maksimas gerai nučeisino, pasidarė klaidą, kur Benui pasakiau, kurioje vietoje jis pasidarė, tai kad reikia jam pasitaisyti, bet Čeiso nepasidariau, dėl to ir pralašiau.
Sunku dar kažką pakomentuoti, reikia biškai, kad informacija pačiam susigulėtų galvoj. Jau nuo pat pradžių įsibėgėjimo pasistatymą Benas čiuožė visais 4 ir realiai tada jau buvo aišku, kad pasimetė, įsimušė iš ritmo, jis nesigavo pasistatyti kaip norėjo, paskui bandė vytis mažais kampais, jam atrodė, kad spaudžiant gazą mašinai į kampą eina, nors paskui rodžiau video, kur pabaigoje pilnai paspaudžia gazą ir iškart prišoka prie durų, tai toks gavosi, kad prastai, nepasidarėm nei vieno persimetimo, taip kokio reikia, kad prišokt paskui jį. Jų komanda, tai pagal laikus, kur matavau, šiaip yra vieni greičiausių, tai prieš juos norint užtikrinti laimėti turi pasidaryti gerą lydą, atčiaišinti visus 100% arba tikėtis, kad jie padarys klaidą. Tai šiuo atveju jie atčiaišino Maksimas su klaidelėm, aišku, bet mes daugiau klaidų pasidarėm, ypač čiaise, dėl to pralaimėjom ir kraunamės daiktus į konteinerį ir gaus komandai šiek tiek pailsėti, dabar pasižiūri mašiną, yra niuansų, kuriuos reikia patvarkyti. Bet variklis gyvena, viskas gerai, tai minimalūs darbai, pasilsėsim ir važiuosim į 3 etapą. Ačiū komandai, kuri kartu nepasiduoda, palaiko ir tokiuose situacijose ir vietose. Ačiū partneriam ir ačiū visiems, kurie palaiko prie televizorių ekranų.